Sveiki, jūsų dėmesio į mūsų krašto savaitės apžvalgą. Taigi informacinėje laidoje mūsų savaitė, šiandien mes jums parengėme šios reportažus. Šiandien minima tarptautinė mokytojų diena. Truputį pavėluotai, tačiau mūsų rajono angelai sargai šiandien rinkosi paminėti savo profesinės šventės. Lopšelio darželio saulutė auklėtiniai šią savaitę sugrįžo į renovuotas darželio patalpas. Vos duras einiškiai pasiryžo laikyti konstitucijos egzaminą. Na ir apie konfliktą Vosyliškio bendruomenėje. Spalio 5-oji tarptautinė mokytojų diena. Ši diena paskelbta minėtina diena UNESCO iniciatyva. Jie siekiama atkreipti dėmesį į itin svarbų mokytojų darbą. Jau eilę metų mūsų krašto pedagogai paminėti savo profesinės šventės yra kviečiami į kultūros centro salę. Sustabdyta akimirka, gražų žodžiai, padėkos, gėlės, toks šio renginio formatas. Toli gražu ne visi, iš daugiau nei 500 mokytojų galėjo atvykti savo profesinės šventės minėjimo renginį. Tad rajono savivaldybės socialinių reikalų ir švietimo departamento direktoriaus funkcijas atliekanti Regina Petreikienė kreipiasi į visus būsimus, esamus ir buvusius pedagogus. Sveikinu Jūs, gerbėmieji mokytojai, profesinės šventės proga. Jums lemta eiti keliu, vedančiu prie didžiausių gyvenimo vertybių, prasmingų darbų, ir siekio tobulėti, tobulinti savo gyvenimą, šiandienos ir ateities Lietuvą. Ištakų kilniai misijai mokytojas ieško visur, kur didingo, brangaus, iškilaus, vertingo būta esama. Ieško to, kas gali auginti, aukti, nešti vaisių. 2013 metai paskelbti meilės Lukšienės Lietuvos švietimo reformos pradininkės metais. Puoselėdami tautinės mokyklos idėjas, per tyras akis, kilnes mintis ir atviro širdis, artėkime prie nuostabiausių darbo vaisių. Mėly mokytojai, neškite į klases aukštesnę kultūrą, stipresnę pareigą, atsakomybę už save bei tautos dabartį ir ateitį. Puoselėkite išmintį ir meilę išminčiai. Kasdien atverkime savo mokyklos duris, su pagarba ir dėkingumu už nuostabės gyvenimo dovanas, kad galite mokytis, kurti ir tobulėti. Ačiū visiems už gerai atliktus gerus darbus ir prasmingos jums šventės. Tad su profesinė diena jūs mylėjai mūsų mokytojus, sako ir mūsų Raseinių krašto televizijos kolektyvas. Spalio 2-ąją Šiaulių apskrities policijos darbuotojai kartu su visuomenė minėjo profesinę šventę policijos dieną bei kelių policijos 80-metį. Jau beveik metai, kaip Raseinių policijos komisariato pareigūnai pavaldus Šiaulių apskrities policijos komisariatui, tad ir darbai, ir šventės jau bendros. Iškilmingame angelų sargų minėjame Saulės mieste dalyvavo ir mūsų krašto policijos komisariato viršininkas. Man atrodo, kad Raseinių pareigūnai išėmėsi pirmą kartą šitą šventę. Be abejo, nes mes tik šiemet prisijungėm prie Šiaulių vyriausio policijos komisariato. Tai pirma šventė, kada mes dalyvaujame Šiauliuose. Ir kaip ta šventė atrodo šiandien? Graži šventė iš tikrųjų ir reikalinga, prasmingos mišios, pamokslas labai gražus pasakytas. Tai iš tikrųjų suteikia prasmės ir noro labiau stengtis dirbti žmonėms ir Lietuvos valstybei. O tas prijungimas Raseinių prie Šiaulių apskrities komisariato, kaip galvojat, kokie tie pliusai? Na tiesiog turbūt pliusai tokie, kad suvienodinta daugiau teisėsaugos sistema ir vienoje sistemoje dirba dabar ir prokuratūra ir teismai, o šiaip pačiai policijai tai turbūt didelių pokyčių taip kaip ir nėra. Na, o raseiniškiai policijos pareigūnai oficialiai savo profesinę šventę minėjo tik šiandien. Po iškilmingos mokytojų dienos šventės, kuri baigėsi vos prieš kelias akimirkas, į tą pačią salę rinkosi uniformuoti angelai sargai. Renginio scenarijus panašus – gėlės, padėkos, aplodismentai. Šiandien policijos pareigūnai išgyvena tikrai ne pačius geriausius laikus. Angelų sargų dienos išvakarėse sostinės policijos pareigūnai surengė protesto akciją dėl padėties teisėsaugoje. Tačiau mūsų šalies premjeras Andrius Kubilius, komentuodamas šią akciją, didesnio finansavimo kitų metų biudžete nepažadėjo. Tad nestebina faktas, jog Lietuvoje nėra policijos komisariato, kuriame netrūktų policijos pareigūnų. Raseinių mieste esančio Lopšelio darželio saulutė pastatas šiemet skaičiuoja jau 43 savo metus.
Kapitalinis šio pastato remontas paskutinį kartą darytas prieš 26. Na, o šią savaitę, spalio 3 dieną, įvyko oficialus šios ugdymo įstaigos atidarymas po ilgokai trukusios rekonstrukcijos. Raseinių rajono savivaldybės administracija, siekdama rekonstruoti ir modernizuoti Raseinių lopšelį darželį Saulutė, 2011 m. birželio mėnesį pasirašė net dviejų projektų finansavimo ir administravimo sutartis. Viena sutartis pasirašyta su ūkio ministerija bei viešąja įstaiga Lietuvos verslo paramos agentūra, pagal kurią yra įgyvendinamas projektas Raseinių lopšelio darželio Saulutė pastato rekonstravimas ir energetikos sistemos modernizavimas. Kita sutartis pasirašyta su viešąja įstaiga Centrinė projektų valdymo agentūra, pagal kurią yra įgyvendinamas projektas Raseinių lopšelio darželio Saulutė modernizavimas. Įgyvendinus abu projektus iš viso panaudoti daugiau nei 3 milijonai litų ES struktūrinių fondų, valstybės biudžeto bei savivaldybės biudžeto lėšų. Šiandien šio darželio bendruomenė pasitinka pakeisti langai ir išorės durys, rekonstruota šildymo sistema, įskaitant ir šilumos punktą, rekonstruotos ir apšiltintos išorės sienos ir stogai, įrengtas saulės kolektorius, rekonstruota apšvietimo sistema ir su jie susijusi elektros instaliacija bei modernizuota vėdinimo sistema. Pakeistos vidaus durys, grindų danga, sanitariniai mazgai, vandentiekio ir nuotekų sistemos vamzdynas, atliktas patalpų remontas, rekonstruota valgykla bei salė, įrengtas metodinis kabinetas, nupirkta reikalinga būtinė įranga ir baldai. Šiandien lopšelio darželio ugdymo aplinka labiau pritaikyta vaikų poreikiams, saugoma jų sveikata, o pedagoginiam personalui sudarytos sąlygos kokybiškiau organizuoti ugdymo procesą. Vakar jau 6 kartą visoje Lietuvoje vyko konstitucijos egzaminas. Nežinia kaip kitose savivaldybėse, tačiau Raseinių rajoną išgelbėjo viso labo 2 entuziastai. Dar be 10 minučių 12 didžiojoje savivaldybės salėje buvome tik 3 komisijos pirmininkė ir mes su operatoriumi. Tačiau situaciją išgelbėjo pastovi visokiausio pobūdžio konkursų dalyvė. Kas paskatino dalyvauti? Dalyvauju visur, pirmiausia rašiau diktantus visus, o paskui, turbūt 2009-ais Delfi irgi tą pačią progą buvo konkursas, kaip laikomės konstitucinių vertybių, rašiau rašinį, Respublikai užėmė 3 vietą, apdovanojo prezidentūrą ir tada pradėjau turbūt 3 metai, kai čia. O motyvai, kodėl? Na, iš tikrųjų, žiūrėkit, salė tuščia, mes jau čia juokavom, sakom, nu viskas, nebus nei vieno norinčio. Nu, aš aplamai visur dalyvauju, man visur patinka. O kaip galvojat, kokie jūsų rezultatai šį kartą bus? Ar domitės, ta prasme, prieš eidama? Taip, paskaitau kažkiek. Na, kažko tai nemanau, pasiekt svarbu dalyvauti. Na ir vos ne paskutinę minutę į salę įgriuvo ir vietos politikas, kurį taip pat galima drąsiai vadinti nuolatiniu nacionalinio diktanto ir Lietuvos konstitucijos egzamino dalyviu. Ar pirmą kartą dalyvaujat? Ne, tikrai ne pirmą. Kelintą. Šioje salėje antrą kartą, šiaip teko dalyvauti internetinėje apklausoje, tai dar porą kartą. Kodėl aš ir jūsų kolegės klausiau vis dėlto, na ir laiko gaišatis, kam? Nu šiaip tai įdomu pasitikrinti savo būtent konstitucijos žinias, nes konstitucija yra mūsų valstybės pagrindinis, nu ir jūsų valstybių pagrindinis įstatymas ir konstitucijos žinojimas, aš manau, kad ir politikoje, ir versle, ir gyvenime tikrai praverčia. O kaip jūs manate, na, dabar žiūrėkit be 5-12, tik tai 2 dalyviai, kur visi kiti, aš turiu mintyje galų gale, tai patys moksleiviai, kodėl taip pakankamai vangiai yra? Na, sunku pasakyti, dėl ko taip vangiai, kiek teko dalyvauti anksčiau tikrai buvo, ženkliai daugiau dalyvių, na, o galbūt tobulėjant technologijom visi laiko egzaminą internetiniu būdu. Kokių rezultatų tikitės? Teigiamu. Iki Seimo rinkimų likus vos 9 dienoms Raseinių rajono rinkiminėje apygardoje dabar pats darbų įkarštis. Nuo pirmadienio Raseinių gyventojams yra pradėti dalinti rinkėjo pažymėjimai. Pažymėjimai jau yra dalinami. Pirmadienį iš pat ryto jau mes gavome 2 rūšių leidinukus. Vienas yra Vyriausios rinkimų komisijos informacinis leidinys, o kitas yra leidinys su mūsų rajone besibalotiruojančių kandidatų programomis.
Taigi mes po pietų jau ir kvietėm apylinkių pirmininkus atsiimti leidinukus, rinkėjų pažymėjimus, kanceliarinės prekes ir visas kitas reikalingas formas. Na, o antradienį jau prasidėjo medžiagos pristatymas rinkėjams. Ir šitas darbas tęsis iki šeštadienio, na, gal 18 valandos, turėtų iki to laiko šitą medžiagą pasiekti visus turinčius teisę balsuoti rinkėjus. Kartu su jais rinkėjai gauna ir du informacinius leidinukus, kuriuose ras informaciją, kaip reikia balsuoti. Štai, kad ir paimtume šitą leidinuką. Vyriausios rinkimų komisijos informacinė medžiaga, paskutinis atvertimas. Yra parodytas biletenis referendumo. Čia reikės tik tai pažymėti, ar pritarėte šitam sprendimui, kad Lietuvoje statyti atominę elektrinę, ar nepritarėte. Toliau, pačiame paskutinėme puslapyje yra kitas biletenis, kuriame surašytos visos partijos. Jums beliks pasirinkti kurią nors iš jų. O apačioje esančiuose 5 langeliuose parašyti numerį kandidato, kuriam jūs teikiate pirmenybę. Bet tai, ką aš dabar pasakiau, turbūt žino kiekvienas rinkėjas, ypač jeigu jis eina balsuoti ne pirmus metus. Daugiau problemų yra va šitam dabar pasiruošiamajam laikotarpį. Mes gauname labai daug skambučių ir klausimų, kaip balsuos žmonės namuose, kaip balsuos tie, kurie neturi deklaravę savo gyvenamosios vietos, kaip balsuos tie, kurie neįtraukti į sąrašus. Balsavimas namuose, jis vyks 12-13 dienomis. Būtinai turi rinkėjas turėti rinkėjo kortelę ir rašyti prašymą P6 formą. Ir turėti rinkėjo pažymėjimą ir gali šitą dieną, kaip minėjau, prabalsuoti. Toliau žmonės, kurie neįrašyti į sąrašus, jie, sakykime, laikinai gyvena pas savo vaikus arba pas giminės, o registruoti yra kitoje apylinkėje arba netgi kitoje apygardoje, jie turi taip pat kreiptis į savo apylinkę ir rašyti prašymą F5 formą. Ir tada jie galės spalio 14 dieną, kaip ir visi piliečiai, atlikti savo pareigą balsuodami. Na, ir trečia grupė žmonės, kurie nedeklaravė niekur savo gyvenamosios vietos ir yra prisiregistravę prie savivaldybės. Tai šitie žmonės balsuos centro apylinkėje, numeris 3, kuri yra įsikūrusi kultūros centro patalpose. Na, dar norėčiau keletą žodžių apie iš ankstinį balsavimą. Iš ankstinis balsavimas vyks specialiuose paštuose. Tokių paštų mūsų rajone yra 3, tai yra Raseinių Ariogalos ligoninės ir Blinsurbiškių senelių namai. Ligoninėse balsavimas vyks 10 dieną 10 valandą, o Blinsurbiškių senelių namuose vyks 11 dieną 10 valandą. Toliau žmonės, kurie rinkimų dieną negali ateiti balsuoti, turi teisę balsuoti savivaldybėje. Savivaldybėje balsavimas vyks 11-12 dienomis. Taip kad visi tie, kurie neturi galimybės balsuoti rinkimų dieną, gali ateiti iš anksto ir prabalsuoti savivaldybėje. Norime priminti, kad namuose balsuoti gali asmenys nuo 70 metų, neįgalus arba turintys laikiną nedarbingumą. Na ir žinių pabaigai apie mūsų rajone esantį konfliktą. Prieš keletą savaičių kilo konfliktas tarp Vosiliškio kaimo bendruomenės pirmininko ir kelių to paties kaimo gyventojų. Konfliktas pradėjo vystytis, na, tokiu nelabai gražiu metu, kuomet Vosiliškis ruošėsi savo bažnyčios 200 metų jubiliejaus šventei, kurioje dalyvavo ir Kauno arkivyskupas metropolitas Sigitas Tamkevičius. Tuo pačiu metu netikėtai anapilin iškeliavo vienos gyventojus dėdė ir jį gedulingiems pietums paprašė bendruomenės pirmininko Felikso Petriečio patalpų 9 asmenims.
Pirmininkas atsakė moteriškai, kadangi bendruomenės patalpos jau buvo paruoštos ir papuoštos bažnyčios šventei ir garbiems svečiams. Įsižeidusi gyventojai sukėlė tikrą pirtį, kreipėsi į savaitraštį Alio Raseiniai ir pradėjo juodinti ir šmeišti pirmininką ir ten dirbančią moterį. Deja, išklausyta buvo tik viena pusė. Kodėlgi taip yra? Prasidėjo viskas šitaip. Mes ruošėmės 200 metų bažnyčios jubiliejui. Tai yra neįlinis kažkoks gimtadienis, klausykit, reikia ir pat, ir jo labiau, kad žinojom, kad atvyks gerbiamas arkivyskupas Sigitas Tamkevičius, tai mums tikrai ir garbė ir viskas į tokį kaimelį, ir reikėjo sutvarkyti ir bažnyčius visą aplinką šventorių, pačią bažnyčią paruošti, ir kaip matot, va šitokios patalpos ir aplinka ir viskas, ir klausykit, kada viskas buvo sutvarkyta, išvalyta, dirbančių vienetai. Ir jie pasiprašo, reiškia, pavalgyti. Nu, klausykit, nu, nežinau, kada, va, nuo bendruomenės namų, 10 namas, ponios Danieliūtis yra. Jis yra nupirktas būstas, tai ką jinai 10 žmonių negali pasitalpyti pas savi. Aš suprantu, jeigu čia mūsų būtų bendruomenės namai, valgykra, restoranas, jie užsisakė pietus, ateina su laidotuvi žmonėm ir aš pasakau, viskas, dovanokit, bet aš viskas atšaukiu jūsų tuos pietus ir jūs kur norite eikit. Vasilišio kaimo gyventojai pasipiktinę ir stoja ginti neteisingai apkaltinto pirmininko, teigdami, kad moteriškė taip negražiai pasielgusi, pati yra labai konfliktiška moteris, netvarkinga, gamtinius reikalus kartais atlieka net kaimyno pašto dėžutėje, nemėgstama ne tik kaimynų, bet ir visų vasiliškiečių. Čia to konflikto galėjo visai nebūti ir galėjom kabutėse neišgarsinti šitaip tų mūsų, tos mūsų vietovės, tos mūsų, to mūsų vosiliškio bendruomenės namų. Pirmiausia, korespondentas pirmajame straipsnėje man labai krito į akį ir mano nuomonė, aš tai būčiau jo vietoj tikrai nedariusi, kadangi reiškia, jis nori spręsti problemą tarp dviejų žmonių, nesutarimo problemą, o nuotrauka yra mūsų bendruomenės namų nuotrauka. Ir parašyta Vosiliškio bendruomenės namų durys užtrenktos. Tai palaukit, čia vienas įvykis ir įsprendžiamas labai lengvai, mano nuomonė, žinoma, sakau, jis yra įsprendžiamas. Iš tikrųjų, skaudų žodžiai, žeminanti žodžiai, iškraipyti žodžiai, tiesiog baisu girdėti, žmonės yra tokie nedėkingi. Šito kaimo žmonės labai nedėkingi, nedirba patys, tikrai nedirba, nesistengia, nedaro, bet šmeižia kitus, šmeižia žmonės dirbančius, sąžiningai dirbančius, besistengiančius, darančius viską, kad šitas kaimas dar išliktų. Čia paprasčiausia buvo sugalvota, kad apšmeišti pirmininką ir tiek. O ta Danieliūtė yra mano kaimynė. Ir jinai labai mes ją puikiai pažįstam, jinai yra labai konfliktiškas žmogus. Aš dirbu jau nuo pat 2000 metų čia mes kartu. Man labai smagu su pirmininku dirbti. Jis yra aktyvus, aš tokių, nu, aš nežinau kaip lietuviškai pasakyti, zanūdo nemėgstu. Man su jais nepakeliui. Ir man su pirmininku labai smagu dirbti. Aš džiaugiuosi, kad aš dar čia galiu ką prisidėti, kad viską, kad čia... Ką nors tie akmenus padedu, tie pašluoju, vadinos šlavėjas čia tų namų. Ir dabar prieš tą šventę, man irgi, va, kaip sakė moteris, kad man reikėjo pas stomatologą tą nuvažiuoti, aš turėjau jau taloną ten, pas ponę Galubauskienę. Ir man pirmininkas pasakė, kad, reiškia, prašė Danieliūtę, tu jau čia pabūti. Aš galvoju, aš su keleivinė tik nuvažiuosiu, aš nurytą, kadangi kas antrą dieną tik važiuoju keleivinę, man būtinai be jokių. Penktadienis ta diena buvo, nu aš turiu būtinai nuvažiuoti tenais, kitaip nesakau, aš negalėsiu, pas mane raktą yra, ir čia dabar aš jum jeigu įleisiu tą savo trobą, jūs turėt žinot, kur pas mane šakutė, kur pas mane viskas, nu viską, aš sakau, nu aš negalėsiu, aš neparvažiuosiu, keleivinė kada važiuoju, 3 valandą jiem čia reikia būti, aš jau patarnauti čia negalėsiu. Nu, negalėsiu. Nu, sako, ką darysi? Ir dabar aš jaučiuos, kad aš čia didžiausia kaltininkė, viską aš čia šluoju, valau, dulkės visus voratinklius, atsiprašau, tualetą, iš visų renginių pas mūsų, va tiek žmonių yra čia. Atvažiuoju čia, iš biržų buvo 52, mes pavaišinam visus, mes arbatas, mes išgeriam, kiek kas atvažiavęs pas mūsų, ir paskui mums įžeidžia, kad mes te...
stikliuką išgėrėm, tas raštininkas, aš nežinau jūs pavardės, man čia neįdomu, bet, nu, reiškia, čia padaryta viskas, kad suniekit, padaryt, kad, nu, iš vienos pusės nepaklaust, kaip čia tikrai buvo, kaip čia viskas. O dabar su tom pačiom liudininkim, kur čia buvo, tam liudė raštininkui, nu, pavyzdžiui, man Petreitis labai gražus. O, aš už jį, sako, tu užsistoju, sako, man jis gražus, aš užsistoju. A jom jisai negražus, tai jom reikia dabar jį numaudyti. Nu, kaip norint padaryt, kad va čia bendra būtų tokį, nu, žinot, mintis, kad va jisai negražus. O man gražus, aš būnu čia, aš man smagu su juo dirbti. Nu, dabar jau išeisiu, man jau kur bus, sakė, kad čia jau dabar yra dešimtis į tą vietą. Nors čia žmonės pažįstumom iš rajoną, man atvažiuoja aš čia kada į daržą ravėjau, kad man ranka purvina, man į meras pasisveikin, viską aš čia, nu, gaspadinę jaučiuos, viską, nu, dabar, nu, numurgdė padarė. O šiaip tai čia tik tai iš tos pusės labai, labai lengvabūdiškai, aš sakau, žurnalistui sakiau, akis už to stalą sėdėjai šiandien, sakau, lengvabūdiškumas žurnalistą vien. Neapgalvotai darė viską. O dabar, iškiau, mano nuomonė, jeigu man tai būtų pasitaikę, tai aš būčiau atėjus pasikalbėjus su pirmininku ir toks reikals, aš būčiau savo namuose, tą reiškia visą priėmus to žmonės, o jin tur namus ir per savo apsileidimą jinai sarmatija žmonės atsivesti savo kiemą. Mūsų savaitėje naujienų tiek. Naujausias žinias jūs pamatysite kitą savaitę, pirmadienį 18 valandą. Mūsų žinios kiekvieną darbo dieną, kaip ir minėjau, nuo 18 valandos.